So hi everybody, welcome here. Sveiki atvykę visi. Are you translating, Yolanta? If I need to translate it now. Yeah, it could be good. Okay. So Yolanta would translate to Lithuanian. Good. So we start as we usually do. Kaip įprastai mes pradedam. If you want to have the enlightenment activation, Jeigu norite gauti nušvietimo aktyvaciją, you will have the video on. įsijunkite savo kameras. And we start by the guided meditation and enlightenment activation, and a little talk afterwards. Mes pradedam suvedimo meditaciją ir nušvietimo aktyvaciją. So we close our eyes and sit comfortably. Taigi užsimerkiam ir atsisėdam komfortiškai. Just landing on this spot here now. Tiesiog nurimstame čia. And you know it all, so I can make a very short summary. Čia labai trumpai. We just allow the moment to be as it already is. Mes tiesiog leidžiame šitą momentui būti tokiu, koks jis yra. We not push anything away. Mes nieko nenustumėm. We're not interested in anything specific. Nieko specialiai nesidomim. Sitting here just doing nothing. Tiesiog sėdime čia ir nieko nedarome. Even thoughts are allowed to be here. Netgi mintims leidžiame būti čia. We don't try to push away thoughts. Nebandom jas nustumti We don't try to get a quiet mind or something. ir nebandom padaryti, kad protas būtų labai ramus. Nothing to do with quiet mind. Nėra čia ką daryti su proto ramybe. Truth is here even when the mind is active. Protas gali būti aktyvus. We just let the thoughts come and go. Mes tiesiog leidžiame to mintim ateiti ir išeiti. Not interested in them, Jomis nesidomėm, but not pushing them away. bet ir jų nenustumėm. Just sitting here. Tiesiog sėdime čia Allow this moment to be exactly as it already is. ir leidžiame šitam momentui būti, koks jis jau yra. No analysis, Jokių analizių, no searching, jokių ieškojimų, no trying. jokių bandymų. Just sitting here, Tiesiog sėdime čia doing absolutely nothing. ir absoliučiai nieko nedarome. Now this activation will start. Ir greitai prasidės aktyvacija.
We can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. Porą minučių išeiti iš meditacijos. Tomorrow is the last day before the course starts. Rytoj yra paskutinė diena prieš mūsų kursą. So we would like to have some kind of marathon activation tomorrow. Sorry, what about marathon? Enlightenment activation marathon tomorrow. Okay. Jeigu jūs norite rytoj gauti tylos aktyvacijų maratoną, prašau prisijunkite. Which means that when we see each other tomorrow, Tai reiškia, kad mes pasimatysime rytoj, there will be no talk, mes nekalbėsim, no questions, nebus klausimų and no recording. ir nebus įrašo. And so the activation and meditation will be for 1.5 hours. Aktyvacija ir meditacija vyks 1,5 valandos. You can come and go. Galima ateiti ir išeiti, kada norit. It's totally okay. You can even lie down if you want to. Jeigu norėsite, galėsite atsigulti. If you don't want to sit so much long time as 1.5 hours. Jeigu nenorėsite sėdėti 1,5 valandos. And the activation will go on all the time. Ir aktyvacija vyks visą laiką. On individual level. Individualiam lygyje. That's what we usually do. Tai, ką mes paprastai darome. Then we will have a break during the course. Mes turėsime pertrauką, nes kursas. Because it's total focus on the people coming to the course. Kurso metu visas fokusas yra žmonėm, kurie ateina į jį. So we will not have any group session or individual sessions during that time, 12 days. Taigi 12 dienų mes neturėsime nei individualių sesijų, nei grupinio. Anyone having any questions around this? Gal kas nors apie tai turite klausimą? The activation is working very good. Aktyvacija veikia labai gerai. Seems to getting stronger and stronger in you. Panašu, kad jumyse tai vyksta vis stipriau ir stipriau. It can be felt that the head is going down. Gali jaustis, kad galva krenta žemyn. You're not going to sleep. Jūs nesiruošit miegoti. It's just a good sign. Tai tiesiog toks ženklas, And the true state is breaking through. kad tiesa per jūs tarsi nori pasirodyti. I have a question for Yngve. Aš turiu čia vieną klausimą. If you have fixed your technical things from yesterday, Jeigu jūs čia pataisėte savo technologinės kliūtis nuo vakar. you had a question? Yes. Does it work now? Yeah, we hear you good. Yeah. Good. Yeah. Sorry for the other day. It was a very basic setting that somehow had been changed. Yeah. Well, my question is, I'm a bit confused about this trying to see me. I normally don't. I mean, you gave this task for one. You have to wait for the translation. Sorry. Yes. Sako, aš esu sutrikęs tame bandyme pamatyti save. I'm not sure how much that was. Yes, I said that I was a bit confused about seeing a me. And you talked about this 1 minute morning evening task to try and see if there is any me. But yes. Vakar vakare kalbėjai apie tą galimybę pamatyti save, kažką tai.
But normally I don't experience a clear me at all. Good news. Bet kaip taisyklė savęs aiškaus aš niekada nepatiriu. Aiškiai. And I'm not sure if that is the ego playing with me or whatever, but it's more like, sorry, okay, translate. Ir aš nesu tikras, dėl ko tai, gal tai ego žaidimai vyksta su manimi. I think it feels more like a happening, and or nobody home or whatever you call it. So things are just happening spontaneously, but I'm not sure if this is true. Jausmas, kad kažkas atsitinka tiesiog spontaniškai vyksta, bet aš nesu iš tikrųjų tikras, kaip čia yra. So who is not sure? Kas čia yra tas, kuris nėra tikras? Yeah, the same who is asking the question. Čia turbūt tas pats, kuris užduoda klausimą. Is there anyone asking the question, or is the question just coming out from the mouth based on thinking which we don't create? Ar čia yra tas, kas užduoda klausimą, ar tiesiog klausimas vyksta iš tos vietos, tiesiog kur vyksta mūsų mąstymas? Yes, it's just happening. Taip, tikrai, tai tik atsitinka, vyksta. The suggestion could be, Čia būtų pasiūlymas, if you want to, jeigu tu nori. we can meet in individual session. Mes galėtume pasimatyti individualioje sesijoje. Because there are so many layers and many aspects. Yes. Čia yra daug lygių ir visokių aspektų daug. So it's better to be guided in an individual session to see what is your confusion. Būtų geriau gauti tą asmeninį vedimą ir pažiūrėti, kame yra tavo sutrikimas. Because the mind can be very confused. Dėl to protas gali būti visiškai pasimetęs. That is very good sign. O tai yra labai geras ženklas. It's shaken. Jis tai yra jau sukrėstas. I've told you when you were 2 years old that you're irresponsible, me and you. Protas sako, kai tau buvo 2 metai, aš tau pasakiau, kad tu esi atsakingas. You have to behave, boy. Ir tu turi va taip elgtis. You have to control yourself. Tu turi kontroliuoti save. Starting 2-3 years old. Tai prasidėjo apie 2-3 metus. And now you come when you're an adult. O dabar tu esi suaugęs. To question that basis. Ir dabar tos pagrindus tu klausinėji. Because it's the basis of all people's lives. Tai yra pagrindas visų žmonių gyvenimo. I want. Aš noriu. Or I don't want. Arba aš nenoriu. Is there anything coming inside you in that kind of terms that I want this? Ar kažkas tavyje panašaus vyksta, aš noriu to? Or I don't want this? Arba aš to nenoriu? I would like to have a meeting. Yeah, I think so. Sako, aš norėčiau su tavim susitikti. So let's contact you. I don't know if you have my WhatsApp number. I suppose you have from the website. I don't Dabar use kalba WhatsApp. apie kontaktus. Oh, Maybe yeah. I can check with Inge or someone. Yeah, you can check with Messenger. Okay. But you are on Messenger? I don't use it, but I think I can get to it. Right. What are you doing? You're just calling on the old phone, or what? In what way are they communicating? Čia kalba kaip gali rasti ryšyje. Sako, tu naudoji tik telefoną ryšyje su žmonėmis. Juokauju. But I can use Messenger, I think. Gerai, sako, aš galiu naudoti Messenger. Or something else which you use. Facebook or whatever. So, yeah, please welcome. You're welcome to an individual meeting. Thank you so much. Because this is you could say, the final step. Galim pasakyti, čia yra paskutinis žingsnis. When we are open for the possibility that there is maybe no responsible me. Tai mes esame atsivėrę galimybę, kad gal čia ir yra tas atsakingas aš. I've been living in a jail my whole life.
Aš tikiu į kalėjimą visą savo gyvenimą. Who is this seeker Kas yra šitas ieškotojas, who has been seeking for enlightenment or freedom the whole life? kuris visą gyvenimą ieško ir laisvės, ir nušvitimo? Is there a seeker? Ar yra tas ieškotojas? Can we find a seeker when we Ar look? mes jį galime surasti, kai mes pasižiūrime? Where is he or she? Kuris, ar ji yra? Or is it just a belief? Ar čia yra tiesiog įsitikinimas? The longing is coming inside us. Ilgesys, jisai atsiranda mūsų viduje. The longing for freedom, Tas ilgesys laisvei, longing for peace, ilgesys ramybei, longing for happiness, ilgesys laimiai longing for love, ir meiliai. longing for stop suffering and struggling. Ilgesys nustoti kentėti That ir būti longing is definitely there in all of us in some form. Ilgesys kažkokioje formoje yra kiekviename iš jūsų, But is there any seeker there? bet ar tame yra ieškotojas? There is no seeker in the longing. Ar yra tame ilgesyje ieškotojas? If you look, you can't see any seeker in the longing. Jeigu jūs pasižiūrėsite tame ilgesyje, jūs nerasite jokio ieškotojo. What you find is a longing which wants to show you how it is already. Ką jūs galite pamatyti, kad tas ilgesys nori jums parodyti, kaip jau yra iš tikrųjų dabar. But the problem is that the thinking takes over Problema čia yra ta, kad mąstymas paima viršų and makes it a project. ir padaro projektą. And the idea of a seeker is born. Ir gimsta idėja, kad yra ieškotojas. It can even be an advantage to be a seeker. Gali būti netgi toks pažengęs ieškotojas. It's feeding, the ego idea. Jis tai maitina ego idėją. I'm seeking for the truth. Aš ieškau tiesos. Oh, good status, huh? I'm seeking for the truth. I'm a seeker. Čia gera vieta būti, aš ieškau, aš esu ieškotojas. Where is she or he? Bet kur jis ar jie yra? If we use the word seek, we have to be, so to speak, refer to something. Jeigu mes naudosime žodį ieškotojas, mes turėtumėme tai kažkaip patvirtinti. But we can't. Can you find it? Ar jūs galite tai rasti? I'm not saying there is no seeker. Aš nesakau, kad čia nėra ieškotojo. I say, look for it. Aš sakau, pažiūrėkite į tai. And if you have found it, call me. I would really like to see it. Ir jeigu jūs jį rasite, prašau man paskambinkit. Because I haven't found it. Todėl, kad man nepasisekė. I don't know anyone else who have found it when they look deeply. Ir iš tikrųjų aš nežinau nei vieno, kuris tą rado, kad ir kiek giliai tai žiūrėtum. So we can have a little chat about this thing. Taigi, mes apie tai galėsim pasikalbėti, sako tam vyrui. And see if there is any reminiscence about the me forms. Mes pasižiūrėsime, ar yra ten kažkokia reminiscencinė forma aš. Because the me is coming in hundreds of forms every day. Todėl, kad aš pasirodo kiekvieną dieną daugybėje formų. We're using the word I all the time, every day. Mes tai vadiname formą aš ir kiekvieną dieną tai darome. But what does it mean? Ką tai reiškia? I want this. Aš noriu šito. Who is this I who wants something? Kas tas yra aš, kuris kažko nori? Where can it be found? Kur mes jį galime rasti? Or is it just a thought? Ar tai yra tiesiog mintis? It's not about listening to me. It's about looking and seeing, investigating. Tai yra ne apie tai, kad klausyti savęs, tai yra žiūrėti ir ieškoti. And this is what we do in the individual sessions. Tai, ką darome mes individualiuose sesijose. So it's highly recommended to come to individual sessions to look together. Yra didelis pasiūlymas ateiti individualią sesiją ir pasižiūrėti kartu. Most of the work is done in the individual sessions, actually. Didžioji dalis viso darbo yra daroma iš tikrųjų individualioje sesijoje. Because we are totally honest, of course, when we come. Otherwise, it will not work. Todėl mes tokiu atveju esame visiškai atviri. We are ready
to just face how it really is, even if we don't like what we see. Netgi jums tai nepatinka, jūs vis tiek matote, kaip yra iš tikrųjų. And once and for all, okay, I want to know, Ir jūs sakote, na pagaliau aš noriu tai sužinoti. no matter what I find. Nesvarbu, kad jau tai, kas būtų, ką aš rasiu. This is usually the starting point for individual sessions. Tai iš tikrųjų yra toks pradinis taškas, kad pradėti individualią sesiją. That's why they are so effective. Tai kodėl yra taip efektyvu? Because half of the job is already done before you come into the session. Todėl, kad jau pusė darbo yra padaryta prieš tai, kai tu ateini į sesiją. I don't take credit for anything here. Ir aš čia nepaimu jokių kreditų. People are coming to individual sessions, they are, so to speak, ready. Žmonės, kurie ateina į individualias sesijas, galima pasakyti, kad jau jie yra pasiruošę. Just need a kick, and the last kick. Tik reikia tokį vieną truputį paskutinį spyrį duoti. I think it was some kind of chat coming here. Ekaterina, you can stay here. I can give you an activation. Čia siūlo Katerinai aktyvaciją. I don't know what Richard said. Andreas pratar frågan istället. I don't know what it means. Jo, det är Christer som undrar om han kan komma in efter klockan 16 imorgon. Eftersom han jobbar så sent. Okay. But you can come whenever you want. Čia apie individualią sesiją kalba. It's open between, I don't know, it is 4 o'clock Swedish time, I don't know. Ja, yes. Yeah. Dabar derina laiką. So it opens 4 o'clock and 1.5 hours after that. So whenever. Yeah. So I see when you come in. Čia sako, aš pamatysiu, kaip įeis. I see when new people are coming in. So then I go to that person, makes activation. Andreas' mic doesn't work. He hasn't got any microphone. It's okay. Connected. I hope he understands this. Yeah. Yeah, he did. Okay. Very good. Techniniai klausimai. Nice to hear your voice, Richard. It's first time. Girdėti tave yra smagu pirmą kartą. Anyone have any other questions for today? I can try the mic if it works. Yeah, we hear you good. Okay, I just had a small mic in the camera, so fine. Do you have any questions otherwise, Andreas? Klausia Andrėjus. No, just because I'm coming 4 o'clock from work. So. Okay. You're welcome whenever you come. Okay, thank you. Anything else for today? Ar kažkas šiandienai? It's Kathy. Hello, Kathy. Are the instructions that you give for meditation Instrukcijas, kurias tu duodi meditacijai, good to use in daily life as well? Just let galima everything be as naudoti it is? kasdienybėje taip pat? In what way do you mean? Ką tu turi omenyje? Just, if I'm in my day and noticing I'm stuck in my head, to just remember to leave everything as it is, not be interested in anything. Aš matau, kad tai tiesiog tarsi yra laikosi dienos bėgėje mano galvoje, nieko nelies, kai viskas vyksta, kaip vyksta. That can easily become some kind of mind game. Tai gali būti kaip ir proto žaidimas, It's some kind of doing. tarsi jisai kažką daro. But actually, O iš tikrųjų, it is reality. tai yra realybė. Because everything is only allowed. It's already allowed. Todėl, kad viskas jau yra leidžiama, įmanoma. So when we use this instruction in meditation is to create that kind of seeing. Ta visa instrukcija, kuri yra skirta meditacijai, tarsi sudaro kažkokį tai matymą. But in daily activity, Netgi dienos metu aktyvume. everything is already allowed. Viskas yra čia įmanoma. No one can do anything about it. Niekas nieko. Čia negali dėl to kažką daryti. Who's gonna push away what is already here? Kas gali kažką nustumti nuo čia, jeigu jau tai jau yra?
There's no one who can do that. Čia nėra to, kas tai gali padaryti. Being interested and not interested. Gali būti suinteresuotas arba ne. To go to the next instruction then. Mhm. To go to the instruction number 2, I mean. Okay. Eiti į instrukciją numeris 2. This is what we already doing. Bet tai yra tai, ką jau yra, kas yra daroma. We are interested in these things. I'm not interested to talk about this, darling. Sorry. O man tai visiškai neįdomu, brangioji, atsiprašau. We're using it all the time. Bet tai mes naudojame visą laiką. But if we have some idea that I'm not going to be interested in this, Bet jeigu tu turi idėją, kad gal aš to turėčiau nesidomėti, as a way to see enlightenment, that is a trap. Ir pamatyti nušvitimą, vat tai yra spąstai. Because then some kind of doing is try to change what is actually already here. Nes čia tarsi atsiranda darytojas, kuris bando kažką pakeisti, kas jau čia yra. And doing nothing, Daryti nieko, it's just an idea. tai yra tik tai idėja. I'm going to sit here now and allow everything to be as it is and doing absolutely nothing, not interested in anything in the sofa. Aš dabar sėdžiu ir leidžiu viskam vykti, kas vyksta, ir aš nieko nedarau, tiesiog sėdžiu ant savo sofos. It becomes a mind game Tai gali tapti proto žaidimo. when we do it in daily activity. Tai vat, ką mes darome kasdienybėje aktyvume. It becomes some kind of idea. Tai gali tapti tiesiog idėja. And now I should Take not do anything now. O dabar aš turiu nieko nedaryti. Or you go to non-doing meditation. O ar tu gali daryti nieko darymą meditaciją? So you're not outside the meditation. Tai meditacija nėra išorė. When in the true state, Tiesos vietoje it is seen matoma, that everything is happening by itself. kad viskas vyksta savaime. Everything is already allowed by itself, Viskas savaime jau yra leista vykti viskam. without anyone allowing it. Be to, kas norėtų kažką leisti, kad tai būtų. There's no power not to allow it, Čia nėra tos jėgos kažką neleisti. because there's no one having that power. Todėl, kad niekas tos jėgos čia neturi. In the enlightened state, there is no one interested or not interested. Nušvietimo būsinoje nėra nei vieno, kas būtų kažkam suinteresuotas ar nesuinteresuotas. Interesting or not interesting is still there, but there's no one being interested or not interested. Suinteresuotumas yra arba nėra, bet nėra to, kas tai turi, kam priklauso tai. And doing absolutely nothing? Tai tiesiog nieko nedarimas. Who is going to do nothing? O kas tą darys nieko? Well, there is no doer. Čia juk nėra jokio darytojo. So during the meditation is only these instructions during meditation. Taigi, tos instrukcijos yra skirtos tik meditacijos laiku. In the daily activity, O kai yra individualus aktyvumas, it's to become aware reikia būti budriam, how trapped we are in this idea of personal me doing, thinking, controlling, and experiencing. ir suvokti visus tos asmens darytojo spąstus. Kontroliavimas, galvojimas ir taip toliau. So that's why we use other tools then, Tai kodėl mes naudojame ir dar kitus įrankius. to take away this idea of a me and oneness is seen. Kad nuimti tą idėją aš ir tada vienis yra matomas. Is that the answer to your question, Kathy? Ar aš atsakiau į tavo klausimą? It is. If I'm just in a mental hell and the tools aren't working, just keep at it. Taip, tu atsakėjai, o ką jeigu aš esu tiesiog tokiam proto pragare ir ką tada? What you mean, the tools are not working by your mental hell? Can you say more? Gal gali biškai paaiškinti daugiau apie tai? There's no sense of relief, really, at times. Jinai minėjo, kad jai neveikia jokie įrankiai ir jinai negali gauti tokio atsipalaidavimo, paleidimo viso ko. Tai nevyksta. Then it's best to come to individual session. Tokiu atveju aš tu siūlau individualią sesiją. To look at it together. Pasižiūrėti tai kartu. And to see if we can find another tool working. Ir pasižiūrėti, gal tau suveiks kiti įrankiai.
and to understand that meditation can be a trap. Ir suprasti, kad meditacija gali būti spąstai. Allowing everything to be as it is, because I don't feel good, so I have to meditate. Leidimas viskam vykti taip, kaip yra. Jeigu aš nesijaučiu gerai, aš turiu medituoti. And it's going to the cave, but we are just running away. O tai yra tarsi ėjimas į olą ir mes nuo visko bėgame. Instead of asking, why do I feel bad? Vietoj to, kad užduoti klausimą, kodėl aš blogai jaučiuosi. Not by some kind of psychology analysis, Tai nėra kažkokia psichologinė analizė, but to find what is really the beliefs underlying these bad feelings. bet tiesiog surasti tuos įsitikinimus, kurie sudaro blogos pojūčius. In 99% of the cases, it's a negative belief we have about ourselves or others and life, which is beyond. 99 Behind it. procentų tų sudaro tie negatyvūs įsitikinimai apie save, apie gyvenimą arba apie kitus žmonės. Visa tai yra. Now we try to find that one, Ir mes bandome vieną iš jų surasti. take away the power of it, Ir mes iš jo paimam jo jėgą, įsitikinimą, to release the power, the charge of it, nes atimam, pamažinam jo jėgą, so galią. that this belief is not creating this emotional turmoil. Ir tada tas įsitikinimas nebegali sukurti to emocinio auglio. It can be many layers of this. Čia gali būti tarsi tokie lygiai. This is all, I think we are working a little bit with that together, right, Kathy? Ir aš tikiuosi, mes su to padirbsim kartu. But there are no, I mean, there's always possibility to do something. Tai visą laiką yra galimybė kažką daryti. There's no lost cases. Čia nėra blogų atvejų. Just have to have a right understanding Čia tiesiog reikia teisingai suprasti and finding the tools together, because the tools are created in the moment. ir rasti tos įrankius kartu, jie yra atrandami tam tikrų momentų. It's not in the handbook written. Čia nėra kažko. Oh, she has these symptoms. Okay, we use this tool number 13. O čia šitie simptomai reiškia, mes turime panaudoti įrankį numeris 13. Doesn't work that way. Tokių Every- kelių neveikia. Everyone is unique. Kiekvienas žmogus čia yra unikalus. That's why the tools has to be unique also and tailor-made in the moment. Tai yra, kodėl įrankiai kiekvienam turi būti parinkti individualiai pagal jo momentą. That's why they're working. Ir priežastis, kodėl jie veikia. The right tool to the right person in the right moment. Teisingi įrankiai teisingam asmeniui teisingu metu. Richard, I think you have the microphone on. I don't know if you want to have the right microphone on. Apie mikrofoną. Are you talking to me? Yeah, Sorry, yes. you have the microphone on. and Yes, you- yeah, okay, I pushed can- off. Yeah, good. Anyone else having, is that okay, Kathy, for now? Ar gerai atsakiau, Ketrin, tavo klausimą atsakiau? Anyone else? Gal dar kažkas? don't- I want to, Yeah, Yolanta? Priester, I want to ask, my head usually is going up, not down. What does it mean? It is very bad. The wrong direction. And translate it also. Aš čia klausiu, o ką daryti, jeigu mano galva kaip tik nesileidžia į apačią, bet visai ką kyla aukštyn. Kas su ja negerai. In most cases, it goes down. Dažniausia galva eina žemyn. In some cases, it goes up. Kartais jums kyla aukštyn. There's no real truth here. Čia iš tikrųjų nėra kažkokios ypatingos tiesos. It's just a way to explain that something is experienced during the activation. Tai tiesiog parodo, kad kažkas yra patiriama aktyvacijos metu. And some people talk about a big expansion. Kai kurie žmonės kalba apie didelį išsiplėtimą. Some people talk about this sarasrara, the opening, the very much pulse here in the head. Kai kurie žmonės viršugalvėje, sahasrarai, jaučia kažkokį tai pulsą. Some people talk about pressure here in the so-called third eye area. Kai kurie kalba apie trečios akies spaudimą. And some people say, I don't feel anything. O kai kurie žmonės sako, aš išvis nieko nejaučiu. All of it is right.
Visa tai yra gerai, teisinga. It's working anyway. We're not searching for any specific experience during the activation. Viskas yra gerai, jeigu mes neieškome kažkokių specifinių patirčių per aktyvaciją. But of course, if something is felt and you can connect it to activation, it's always an inspiration. Ir jeigu kažkas tai per aktyvaciją vyksta, žinoma, tai yra mums kažkaip But it's always working. viskas veikia. It can also be shaking of the body screaming. Gali būti, kad jūs ir rėkiate, ir kūnas purtosi. So many phenomena, all of them are right. Labai daug fenomenų gali vykti ir visi jie yra gerai. So we don't think so much about the phenomena, but actually what is happening when we are not meditating. Čia nereikia labai daug galvoti apie tos fenomenus, bet įdomu, kas iš tikrųjų vyksta, kai mes nemedituojam. If there is any clarity coming, Ar ateina kažkoks aiškumas, feeling better, ar jūs jaučiatės geriau, more relaxation in the body, ar atsipalaiduoja jūsų kūnas, and maybe feeling of expansion even in daily activity, that the me is bigger, so to speak, me, o gal netgi dienos aktyvumą galite pajusti, kad aš tarsi prasiplečia and the borderline between the body and the outside is not so clear. ir kad jūs nebesuprantate, kur yra riba tarp jūsų ir išorės. It's just one few examples. I'm feeling of oneness. Čia tiesiog keletas tų pavyzdžių, kai galima pajausti vienį. Oneness is not an experience, Vienis tai nėra patirtis, but feeling of oneness can be a sign that we are, so to speak, coming closer. bet galima pasakyti, kad tie visi pojūčiai, kai jūs tarsi jaučiate vienį, tai galima pasakyti, kad tai yra tarsi ženklas, kad jūs artėjate. It's just a way of talking about it. Čia tiesiog toks būdas išsireikšti. You can't come closer to the truth. Iš tikrųjų, dar arčiau tiesos jūs negalite ateiti. Either you see it or not. Jūs ją arba matote, arba ne. But it has some kind of signs on the way which you're talking about here. Bet tai sudaro tam tikrus tarsi ženklus kelyje, apie ką mes galim pakalbėti. Anything else for Kas today? dar šiandien? So we see each other tomorrow for also once. Taigi, kas norite, pasimatysime rytoj. Thank you very much for today. Ačiū labai už šiandien.